Vilniaus Vingio parko stadionas vienintelė sostinės vieta skirta lengvaatlečiams. 10 metų remonto nematęs stadionas ir prieš šį vasaros sezoną nebus restauruojamas. Daugiausia problemų sukelia stadiono danga, tarnybinės patalpos ir persirengimo kambariai. Tačiau jiems atnaujinti pinigų nerasta. Planai sudaryti lėšų prašome, bet kol kas jokių lėšų. Kiek tai taip pat remontuosim, padarysim soliukus, ten linijas, kurias atsviežim savo jėgomis. Bet tai būtų labai, labai minimalus kosmetinis remontas. Na, lengvasis jį prašo ir bėgimo takų, bet jau čia būtų didesnis lėšas. Prašome labai vaitiniam patalpom surimontuoti, dušiniam, stogui, persirengimo kambariams. Tiesiog jie yra tiesiog labai apgailėtinas būklės ir tiesiog jau be 10 metų be remonto. Patys lengvaatlečiai sportuojantys Vingio parko stadione norėtų geresnių sąlygų, tačiau situacijos nedramatizuoja ir teigia, kad tai vienintelė vieta Lietuvos sostinėje, kurie gali sportuoti ir jei jos neliktų, iš vis nebebūtų kur dirbti. Kaip mes lengvaatlečiai metikę, mums svarbu, kas yra, kad būtų, reiškia, kur mest, sektorių daugiau būtų. Tai šiuo atžvilgiu gal biškį trūksta sektorių, kiek suprantu, vienas sektorius disko, vienas rutulio. Jeigu būtų dar kur nors, nu dar ten rutulį yra 2 sektoriai, aišku. Trūksta, aš manau, dar 1 disko sektorių būtų labai neblogai. Kiek geresnėje situacijoje Kauno Dariaus ir Girėno sporto kompleksas. Jis pasak geriausio Lietuvos disko metiko Virgiliaus Aleknos yra vienintelis stadionas, tinkantis aukšto lygio varžyboms organizuoti. Tik tai Kaune jau stadionas atitinkantis visus reikalavimus, yra nauja danga, taip pat metimų sektoriai yra puikiai įrengti. Pas mus čia jau remonto senokai darytas. Lengvaatlečiai lauko bazėse treniruosis nuo gegužės pradžios iki paskutinių rugsėjo dienų.